stipriausias atogrąžų ciklonas šiaurės pusrutulyje 2023 metais. 2023 metų gegužės 24 dieną galingas supertaifonas Movar, pasiekęs penktos kategorijos stiprumą, smogė didžiausiai Marianų archipelago salai Guamai. Audra atnešė smarkės liūtis ir uraganinį vėją, kurio gūsiai siekė iki 250 km per valandą. Audra išvertė elektros lupus, laužė medžius, nuplėšė namų stogus ir lengvai vertė automobilius. Beveik visi salos gyventojai liko be elektros energijos, o daugelis ir be vandens tiekimų. Pranešama, kad du žmonės buvo nublokšti į jūrą, o pastangos juos surasti buvo nesėkmingos. Ta pačia diena 9 Alžyro provincijose smarkios liūtys sukėlė staigius potvynius su rimtomis pasekmėmis. Stiprios vandens srovės sugadino daugybę kelių, apgriovė namus, administracinius pastatus ir užliejo žemės ūkio laukus. Civilinės saugos komandos surengė daug gelbėjimo operacijų, kad evakuotų potvynių vandens pastuose įstrigusius žmonės. Deja, pranešama ir apie žuvusiuosius. Tuo pat metu kitoje viduržemio jūros pusėje rekordinės liūtys sukėlė didelius potvynius keliuose Ispanijos miestuose. Labiausiai nukentėjo Andalūzijos, Mursijos, Valencijos ir Madrido regionai. Onteniente vos per 12 valandų iškrito 127,4 mm kritulių. Tai 100-metis gegužės mėnesio rekordas. Miesto gatvės virto neįveikiamomis kliūtimis ne tik pėstiesiems, bet ir transportui. Gelbėjimo tarnybos išgelbėjo 10 transporto priemonėse įstrigusių žmonių. San Juano gatvė, kurioje aš gyvenu, kurioje gyvena mūsų Rodrigės su šeima. Per 10 minutės dalį viskas tapo taip, kaip dabar. Jei greitai neteis pasiimti šių žmonių, kaip gaila automobilio. Štai čia, pažiūrėk, kas čia vyksta. Velneva. Pažiūrėk, kur siekia vanduo. Kaip gaila automobilio. Neįtikėtina, bet tiesa, net žiedinės sankryžos nematyti. Stengiamės pašalinti vandenį, kad šiandien galėtume teikti paslaugas ir galėtume dirbti, nes čia dirba 12 žmonių. Pas mus buvo 2 metrai vandens. Trys šiuo metu neveikianti šaldikliai vis dar laikosi, nes jie gali išsilaikyti visą parą. Rytoj pažiūrėsime, ar teks viską išmesti. Nerimauju, nes tokio masto įvykių kaip dabar dar nėra buvę. Verta paminėti, kad prieš audrą buvo itin sausas laikotarpis, kuris truko beveik 8 mėnesius. Meteorologijos tarnybų duomenimis nuo 2022 metų spalio 1 dienos iki šių metų gegužės 23 dienos Ispanijoje iškrito 27% mažiau kritulių nei vidutiniškai per tą laikotarpį. Daugiau apie tikrasis klimato priežastis sužinau, kad atvirame tarptautinėme forume pasaulinė krizė išeitis yra. Vos per vieną 2023 metų gegužės 29 dieną. Daugelyje Jordanijos dalių, ypač pietiniuose ir pietrytiniuose regionuose, kilo niokojantys potvyniai. Internete pasirodė šiurpą kelianti filmuota medžiaga, kurioje matyti, kaip smarkios purvo vandens srovės užkloja viską savame kelyje. Daugelyje valstybės dalių taip pat iškrito didelė kruša, kuri apgadino infrastruktūrą ir daugybę transporto priemonių. Deja, yra žuvusių ir sužeistųjų. Tuo pat metu panaši situacija dėl potvynių susiklostė vakarų Rumunijoje. Sukrečiančiuose vaizdo įrašuose iš Resitos matyti situacijos rimtumas, kai galingos vandens srovės užtvindė miestą. Per tą pačią parą 10 žmonių pabėgo iš savo namų dėl vietinio, bet nuo paplūdimio užplitusio potvynio vaihi saloje,
Naujojoje Zelandijoje. Žmonės pastebėjo, kad smarkios liūtys prasidėjo lyg iš niekur ir greitai užtvindė namus. Viskas buvo užlieta, neliko net drabužių. Nes vos tik atidariau duris, vanduo tiesiog plūstelėjo ir jis kilo aukštyn. Matote, iki kur buvo dakilęs. Viskas buvo nušluota. Matote, stalas, šaldytuvas gulėjo ant šonų. Paskambinau tėčiui ir pasakiau, gal grįžk namo, kanalizacija perpildyta. Kai jis atėjo, pasakė, viskas gerai. O kai jis nuėjo į viršų, persirengė ir nusileido apačią, tai pasakė, štai ir viskas, kanalizacija prasiveržė. Ankstesnėse laidose mes pasakojome apie istorinius potvynius Italijoje, Ispanijoje ir Balkanų pusiasalyje, kurie įvyko antroje 2023 metų gegužės pusėje. Apibendrinant visą mėnesį verta paminėti, kad šiuo laikotarpiu didžiuliai potvyniai beveik kasdien užliedavo tai vieną, tai kitą planetos regioną. Be minėtų šalių, stichija nusiaubė ir kitas Europos bei Azijos šalis. Pavyzdžiui, Vokietija ir Turkija, Rusija, Afganistaną, Indija, Saudo Arabija ir Jemeną. Pranešimų apie didelio masto potvynius gauta iš Afrikos šalių, Somalio, Alžyro, Kongo Demokratinės Respublikos, Ruandos ir kitų. Potvyniai neaplenkė ir Jungtinių Amerikos valstijų dalies. Vaizdo įraše parodyti ne visi šį laikotarpį įvykę klimato reiškiniai. Parodytas tik vienas klimato reiškinys – potvyniai. Tačiau net ir šios informacijos pakanka, kad suprasti, kokią didelę įtaką daro klimato kaita kasdieniniam žmonių gyvenimui visoje planetoje. Komentaruose parašyk savo mintis apie tai ir apie tavo regione vykstančią klimato kaitą.